Labukas, taigi prabėgus ketvirčiui metų, džiaugiuosi sveikindamas su jumis iš Airijos, kur grįžau pratęsti nuotykinę kelionę. Taigi šiandieną yra tokia, sakykime, serviso diena, reiškia, reikės užsidėti veidrodį, tenai keletas aksesuarų, pasikeisti alyvą ir bus sudėtingesnis vienas remontas, bet šiek tiek vėliau. Na ir klasika tapęs cold startas, pabandysime užvesti motociklą, pažiūrim, ar yra vis dar kažkiek tai energijos akumuliatoriuje. Žodžiu, planas toks, aš važiuoju į parduotuvę, tada į servis zoną, viską susitaisau ir pradėsime kelionę. Važiuojam. Taigi gavau viską, ko reikėjo, turiu variklio alyvą, turiu valymo ir priežiūros priemonių, taigi persikelkime į servis zoną. Taigi dalykai, ką reikia būtinai padaryti, tai yra priekinės stabdžių kaladėlės, galinės stabdžių kaladėlės, kurios iš viso yra pilnai sudilusios, praktiškai nulis, to nuimsiu, pažiūrėsiu. Taip pat galinis ratas kliba iš ašies. Tai greičiausiai yra rato guoliai, kuriuos reikia pakeisti. Čia nemažas darbas, nes yra 3 guoliai, 2 riebokšliai. Tada spidometro trosas yra nutrūkęs, šitą reikia pakeisti. Ir alyva. Taigi, lygiai 11 val. Vakaro išėmiau senus guolius, visus 3. Šakės, lengva nebuvo, čia mažai pasakyta. Guoliai yra visiškai sudilę, kleba ir girgžda ir panašiai, ASMR va. Dabar va, sudedu naujus guolius. Ne tą paėmiau. Va, sudedu naujus guolius, riebokšlius ir dedam ant motociklo. Žodžiu, esmė tokia, kad pastebėjau, kad nauji guoliai yra sausi, sukasi per daug lengvai, taip neturėtų būti. Galimai ir seni guoliai irgi buvo sausi, bet aš nepastebėjau to. Tai būtų buvęs problema, bet man pasisekė, nes radau realiai guolių tepalo. Tai dabar reikės tiesiog nuimti šitą apsauginę plokštelę, sutepti guolį ir sumontuoti viską. Labas rytas, šiandieną nusimato tiesiog nuostabi diena Airijoje. Saulė jau gerokai aukštai dangaus skliaute, nes vakar teko ilgokai pasidėti prie motociklo iki gilių sutemų, nes buvo problemų nuėmant ašį rato galinio, buvo gerokai prirūdijus, taip pat reikėjo guolį suskeisti, tenai pertepti ir panašiai. Taip pat pakeičiau galinės ir priekinės kaladėlės, pakeičiau spidometro trosą, pakeičiau alyvą, filtrą. Taip, kad čia servisas yra baigtas, galime užvesti ir pradėti nuotykinę kelionę. Bet prieš tai eikime į žemėlapių kambarį. Taigi vakar reikėjo nuvažiuoti visai nedaug, gal tik tai 100 km iki servis zonos ir nuostabios nakvynės vietos. Šiandieną maršrutas drieksis toliau į vakarus ir link Šiaurės Airijos. Tai važiuojam.
Žodžiu, situacija yra tokia. Pasipaišiau aš maršrutą, kuris driekėsi Airijos gražiausiam pievom, kalnais ir šiloniais. Ir iš tikrųjų labai vaizdingi keliukai, tiesiog paprastas žvyrkelis, kuris vėliau susiaurėjo iki praktiškai pėsčiųjų tako. Buvo keletas river crossingų, tiltelių ir atsimušiau į ganyklą, kurios vartai buvo užrakinti su kodinė spina. Pabandžiau atspėti kodą, nepavyko, pakėliau droną, įsitikinau, kad tą ganyklą įmanoma apvažiuoti, bet neįvertinau to, kad tiesiog pievose yra daug šaltinių, tokių upeliukų mažiukų, kurių beveik nesimato per žolę ir į vieną įvažiavau, motociklas užklimpo kreivai, susibatoninau, teko jį visą iš tos košės ištraukti. Na ir po to apvažiavęs tą ganyklą, išvažiavau vėl į taką ir sustojau prie antros ganyklos tvoros, kur nebuvo jokių vartų netgi. Ten buvo tiesiog pėstiesiems perlipti toksai padarytas laiptelis. Ir viskas, teko grįžti atgal. Atgal grįždamas nebeužklimpau į tą košę. Dabargi esu tokio įdomioje vietoje. Čia vat yra jūra. Ar vandenynas, kaip čia skaitosi, įlanka. Tenai yra Coney Island, tai yra sala, į kurią aišku, kad yra kelias. Tiesa, dabar yra potvynis, praktiškai pats pikas potvinio, aukščiausiai vanduo yra. Žemiausiai nukris 3 valandą nakties, tai aš statausi palapinę ir statausi žadintuvą. Beje, prieš keletą valandų prisiminiau, kad neturiu nei kilimėlio, nei miegmaišio, nes kažkodėl aš juos pasėmiau atgal skrisdamas namo ir nesusigrąžinau dabar. Tai teko įsigyti iš prabangios parduotuvės naują kilimėlį, miegmaišiui pinigų nebeužteko, tai tiesiog iš Costco pasėmiau pleduką ir bandysim išgyventi šią naktį. Labas rytas, šiuo metu yra 3 valandos 33 minutės vietiniu laiku. Vis dar tamsu, nors po truputį pradeda brėkšti. Aš jau buvau nuėjęs pasižiūrėti ir iš tikrųjų potvynis yra atslūgęs, matosi vandens kelias, tai nieko nelaukdami sėdam ir per, sakykime, Sligo įlanką, kertam jūrą, važiuojam pasižiūrėti bažnyčios griuvėsių. Važiuojam. Kadras iš viršaus ir jau esame Konio saloje ir pagal vakar sutiktų vietinių žmonių pasakojimus, šioje saloje gyvena vos keli žmonės nuolatos. Taip pat šita bažnyčia, jos griuvėsiai pasirodo buvo ne tik bažnyčia, bet ir mokykla kažkada seniai. Taigi jau be 25, o tai reiškia, kad potvynis sugrįžta ir vanduo pradeda kilti. Tai vyksta maždaug kas 6 valandas keitimasis. Lygtais nebesimato pačio kelio vandens, taigi reikėtų paskubėti, tai baigiu gerti kavą ir judam atgal.
Blemba, negaliu užsivesti. Sustojau kadro padaryti, užgeso ir nenoriu užsivesti. Dabar prasme, užsiveda būna, bet iš karto užgesta. Yra kumas. Nu, liko 4 šitie iš 13. Tas gerai. Blemba, nesuprantu. Ai, fuck, ne ant to nusukau. Nusukau on off vietoj rezervo. Galvojau, gal pasibaigė kuras. O, Jei. Truputėlį buvau vos lengvai sunerimęs. Taigi dabar yra be 26, o tai reiškia, kad tuos 3 km atgal važiavau valandą laiko, bet ne dėl to, kad sudėtinga, tiesiog labai linksma ir įdomu važinėtis nusekusią jūrą. Kalbant apie nusekimą, tai jinai potvinis kyla, tiesa jisai kyla ganėtinai lėtai ir galima buvo ir neskubėti iš tikrųjų grįžti, arba nebūtinai reikėjo keltis 3 valandą, nors iš tikrųjų labai vertėjo, taigi džiaugiuosi. Ten beje, už manęs važiuoja kemperis, kuris greičiausiai saloje praleido visą naktį. Tai va, ką žinau, dabar druskų yra tiek daug, kad ten jau tiesiog stalagmitai auga, taigi pirmų taikymų į plovyklą. Taigi kuro bakas pilnas, motociklas švarus, lieka sotus pusryčiai ir galim važiuoti. Ai, pala, stop. Visai pamiršau, kad nepakalbėjau apie vakarykštį beigi šios dienos maršrutą. Todėl kviečiu apsilankyti žemėlapių kambarį. Tai va, vakar nuvažiavau truputėlį daugiau nei 300 km iki Sligo miestelio ir kiek į vakarus nuo jo apsistojau nakvyniai šalia kelio, vandens kelio į salą. Šiandieną irgi truputėlį daugiau nei 300 km iki Šiaurės Airijos. Išvažiuosim iš Airijos į Jungtinę karalystę ir truputėlį aukščiau negu Londonderis šiaurėje ieškosim nakvynės. Tai va, važiuojam. Užduosiu tokį klausimą. Kur draudžiama važiuoti motociklu? Ir turbūt natūraliai iškyla tokie variantai. Miško paklotė, pažintinių takų, šaligatvių, pliažų. Bet paskutinis variantas negalioja, nes Šiaurės Airijoje pliažu gali važinėtis kaip tik tai nori. Tiesa, tik tai vienu konkrečiu Benone pliažu. Tai dar padarom, keliam droną iš viršaus, važiuojam. Taigi paplūdimys iš tikrųjų yra tiesiog puikus,
šalia jūros yra kietas gruntas, toliau į kopas yra labai minkštas gruntas, labai techniška, banguota, visa kita. Kas padaro jį iš vis puikiu paplūdimiu, tai yra tai, kad tiesiog legaliai gali savo važinėtis ir niekas tau nieko nesako. Viena problemėlė visgi yra, čia negalima kempinti, negalima statyti palapinio ir likti per naktį. Tačiau, kaip vienas iš vietinių žmonių man patikino, kad tikrai relax, nieks čia tavęs neieškos, taigi statau palapinę ir susitinkam rytoj. Labas rytas! Šiandieną kėliausi 5 valandą ryte, kad pritvirtinčiau geriau palapinę, nes vėjas buvo toks stiprus, kad ją spaudė tiesiog prie žemės, atrodė, kad jinai subliukš. Dabargi jau saulė gerokai pakilo, aš jau pradedu tvarkytis, geriu savo rytinę makiato ir eisime tuoj į žemėlapių kambarį, bet prieš tai aš nunešiu į kopas ir surinksiu palapinę, kad man jos nenupūstų kažkur į jūrą. Taigi vakar toliau tęsiau kelionę vakarų pakrantę Airijos, kol pasiekiau Šiaurės Airiją. Nuo tada aš jau skaitausi Jungtiniai Karalystiai. Šiandieną tikslas yra pasiekti uostą, persikelti į Škotiją ir tęsti kelionę. Važiuojam. Taip jau susidėliojo maršrutas, kad šiandieną turėjau antrą galimybę pasimėgauti nuostabiu Benonės paplūdimiu, prasivažiuoti kopomis, rivercrossint vieną upelį. Vėliau išlindęs į plentuką, tiesiog pajūriu pasiekiau Larnės uostą, iš kurio keltas plukdys tiesiai į Škotiją. Dabar jau aš esu kelte, motociklai yra pritvirtinti ir aš einu šiek tiek pailsėsiu, suvalgysiu skanėstą ir susitinkam Škotijoje. Dvi valandos. Tiek užtruko kelionė iš Šiaurės Airijos į Škotiją, kuri iš karto nuo pirmųjų kilometrų pasitinka nuostabia gamta ir siaurais keliukais. Dar toks pastebėjimas, jie mėgsta vietoj vartų atitverti ganyklas, naudoti tiesiog grotas ant kelio, kas labai pagreitina patį važiavimą. Dabargi aš sustojau savo sūrios karamelės dvigubam espresui ir tuo pačiu norėčiau truputėlį apie Airiją. Iš tikrųjų, puikiai gamta, bet dar geresni, tiesiog nuostabūs žmonės, labai draugiški. Sveikinosi visi, mojavo dviratininkai, pėstieji, automobilių vairuotojai, motociklininkai ir netgi traktoristas, kuris valė paplūdimį šiandien ryte. Todėl, tiesiog nuostabi tauta, gamta irgi. Važiuojam dabar Škotiją, mėgaujamės, nebedaug kilometrų ir ieškom nakvynės. Taigi aš jau stovyklavietėje, pastačiau palapinę, šildausi savo 100% dekaf ceiloną, o kol arbata šyla, užduosiu tokį klausimą. Kaip manote, kiek kainavo važiuoti šituo keliu, kur ką tik važiavau? Atsakymas – 5 eurai. Negana to, kad šitas kelias nuo 4 valandos vakaro yra uždaromas šlagbaumu, bet man pavyko važiuoti. Tai dar tada stovė aparačiukas ir turi susimokėti 5 eurus arba 3 svarus ir tada gali važiuoti tuos 10 km šito miško maršruto. Atrodytų, pavyzdžiui, Bosnijoje Hercegovinai, ten maršrutas yra absoliučiai visas lygiai toks pats gruntas, medžiai, kalnai, žodžiu. Tai gerai, aš išgeriu savo dekafą, einu, nusnausiu ir baigsim šitą 5 eurų maršrutą rytoj. Čiau. Labas rytas, sveikinasi su jumis iš stovyklavietės ant ežero kranto. Tuoj pat baigiu gerti savo rytinę kapučiną, susirenku palapino ir kviečiu į žemėlapių kambarį.
Žodžiu, vakar pasiekiau Larnio miestelį, iš kurio keltų persikėliau į Škotiją ir judėjau toliau į šiaurę pro Glasgą. Ir ties 3 ežerų trailų prie vieno iš ežero apsistojau nakvynį. Šiandieną planas yra judėti toliau į šiaurę ir kažkur apsistoti galbūt Skajaus saloje, galbūt kažkur ties šiaurinę pakrantę nakvynį. Tai va, plano nėra tikslaus, važiuojam. Žodžiu, buvo visko. Važiavome senų kelių, tarp Pušynų ir Šilonių. Vėliau buvo didelių pilių pastatytų toli nuo kranto fjorduose. Dar vėliau važiavau ilgų tiltų į Skyfall salą. Ir dabar esu šiuo metu beveik šiaurinėje dalyje. Dabargi pranašauja, net pas juos keliuose yra stendai su žinute, kad šiandieną yra geltonasis įspėjimas. Gausus lietus numatomas, todėl aš galvoju, pabandysiu, yra čia tas Bovi namukas, vienas iš namukų, pačiam salos krašte su vaizdu į vandenyną. Tiesa, aplinkui yra daug automobilių, va ir čia stovi 2, ir va tenai stovi. Gali būti, kad jis yra pilnutėlis, tokiu atveju teks grįžti atgal 2,5 km ir statytis palapinę tiesiog čia parkovkiai ir tikėtis, kad nenuplaus. Bet kokiu atveju, šiandien puikiai diena, einam pažiūrėsim, ar dar bus kur atsigultų. Tai va toks tas namukas, vadinasi jisai The Lookout, dėl savo nuostabaus vaizdo į jūrą. Iš tikrųjų labai mažiukas, trivietis. Aš gavau va tą svetainę su vaizdu į jūrą, nes yra dar 2 keliautojai. Žodžiu, einu aš užkasiu savo vakarinę Decaf Ceylon arbatytę ir susitinkam rytoj. Čiau.